Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai su jumis. Kažkur iš tų ekipų dar vieną pralaimėjimą tikrai patirs, o Darylas Dualas, Paulius Murauskas, jau ir su komanda šiandien buvo jis išvykęs į Eurolygos jaunimo turnyrą su Žalgirio jaunimo ekipos komandos atakose, o čia Darylas Duala antrasis, jo dėjimas Amaras Sielas, šešis blokus padovanojo rungtynėse su Žalgiriu varžovams, dabar taip pat šeimininkauja baudos aikštelėje, Sielas statys už tvarą. Kalilas Tomasas paleidžia dabar gynyboje Mario Valinską. Vienas praleistas taškas per pirmąjį rungtynį kėlinį jau tikrai bus Jonavos komandos, tačiau Evaldas Šaulys kiek kartais gynyboje Kėdainiai, Manulė Komtas dar kartą netiksliai. Pozys, pavingai, Palasijosas 2 plus 1, Šestenionis. Na, Kuksikas. Pasiėmė šį kamuolį, rizikingas perdavimas Dualai, čia trečias. Trečias Darylo Duala skrydis. Gali gyventi Kėdainių komanda. Tokius sumetimus Palasijosas gali išsmesti prieš praktiškai bet ką. Garetos pataiko. Nesvagičius keičiasi gynyboje, Jonaviečiai lieka Palasijosas su Kruatušiais. Dar kartą Svenas Mailagičius, tačiau nepataiko Latvijas, Edvinas Šeškus pasileidžia greitą ataką, Kozys ir Vitalijos Kozė taškai. Ir tarp Šiaulių 7-5 ir Utenos Vinigo apkasino į Ventus ekipo. Jeffrey Garetas, Lekomtui, nesiryžo dabar į tranziciją mesti Jeffrey Garetas, reištas Laimonas Kisielius ir Jonavas su kita intencija. Lygaus rezultato Šeškus ten su klumpa. Tačiau panašu, kad viskas gerai gali tęsti rungtynės jis Valinskas. Ir Marius Valinskas didina savosios komandos. Kisielius iš trijų taškų zonos. Ir kamuolys norėjo įkristi į krepšį šiais. Kalilas Tomasas ir na ką daro Kalilas Tomasas? Likus 9 sekundėm lieka metimą, kuris nėra tikslus rungtynėse, kurios yra labai svarbios Jonavos Cibet klubui. Murauskas prieš jį žemesnis, Manulė Komtas, asmeninės tikrai. Palasijos susila, Šaulys prie Domanto Vilio ir Domantas Vilys. Wow! Svečiai, Šaulys. Lekomtas, na gal dabar? Taip, Lekomtas veda į priekį. Murauskas. Iš toli, Paulius Murauskas, 3 taškai. Lekomtas, aukšta trajektorija per Amarą Sielą taškai krepšyje. Belgas ketvirtajame turi. Ojojoj, pramėguotas Richardas Kuksikas, Jeffrey Garetas neatsitvėrė Latvijoje. Bet to pačiu atsakė ir Svenas Mailagičius Kuksikas. Ir dar Paulius Murauskas, galiausiai pelko 2 taškus. 88-92, toks galutinis rungtynių rezultatas.